Olibet. Premium EuroLeague basketball remėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labai pergyvenau už 3x3 rinktinę. Tarp kitko, sveikinimai ir didžiuliai plojimai. Bravo, bravo. Dainiaus Navicko kariauna. Šiaip patys klemo Dainiukas, mačiau ir ašarą išspaudė. Bet, nu, aš nemačiau variantų, kad ten nepatektų. Nu, tu žiūrint, tu ispanais, ten ir gynyba, ir tie trajakai, ten ispanai be apie nieką buvo. Jo, ir kažkaip labai nesukėlė panikos gal. Nu, gerai, kai pralošė vokiečiam grupėse, žinai. Tada sukėlė. Nu, tada biškį atrodė, kad blema kaip čia bus, bet išėjo su ispanai, bam. Nu, labai lengvai, labai lengvai. Ir tada išėjo su lenkais. O lenkai Sokolovskį buvo pasijungęs. Sokolovskis yra 5-5 žaidėjas, ne? Taip. Blema, lenkai čia buvo susimęs. Jo, man labai šiaip sakau, žinai, sako 3-3, nu tai trajakai ir ta tokia aktyvi gynyba, kur ten neleidi trajakų mest ir dar duodi kažkiek po krepšių ir ten atsimenu, ne, vieną ten po krepšių ispaną įmeta, ten greu, ten su tokia labai aktyvi gynyba, antrą, ten paskui trečią neįmetė, vėl ketvirtą įmetė, atėjo du trajakus, bam, bam, ir 4-3 laimė. Blema, bet šiaip dabar... Logiškai, bandant sudėti faktus, Dainius Navickas atvyksta į olimpiadas. Seni. Įdomas su iš olimpinio kaimelio. Pirmą vakarą. Davai, eis. Šarai. Man atrodo, jį neprives prie rinktinės apie vyrų, žinai. Kitoj pusėj apgyvendins. Lema Dainiukas, tikrai. Bet šiaip smagu, tikrai. Vienuolis, jo, bravo. Linkėjimai. Ko siekia, tą ir pasiekia. Ir mano geras draugas, nu kaip geras draugas, toks labiau progomis, kai turi pinigų, kaip sakau, tada mes draugai. Ačkarikas? Ne, Harry Zenkovas. Ai, okay. Vakar mane taip truputį supurtė ir pasakė, kad laimėt medalius, vat patekus į olimpines, yra 37,5%, nes 8 komandas tik. Jeigu jis man nemelavo, jis man tikrai niekada nemeluotų, nebent dėl pinigų. 37% tikimybė laimėti medalius, nes yra tik 8 komandos. Iš 8, ne, iš 8, 3. Wow. Tai čia, nu jo. Mes galim. Tikrai galim, drąsiai. Didesni šansai nei, žinai, 5-5 rinkiniai. Taip, taip. Nes, nu, žinai, nereikės su Lebronu, gal Lebronas pasijungti. Aišku, vyruose kiek yra, 12 komandų. Nu va. Jo. Kas reikėtų irgi didinti, nes nu, man tai nesuprantamas. Man irgi keista, nu šiaip, dabar asmeni atvažiuoja geriausi pasaulio krepšininkai, jie dažniausiai tiki olimpinės taikos. Nu pasižiūrėk, pasaulio čempas, pavyzdžiui, amerikiečiams nusišykt absoliučiai yra. Taip. Tai prancūzai, spūdinga rinktinė. O dabar skaityk kroatai, graikai ir kas ten, slovėnai, man atrodo, viena grupė. Viena komanda iš įvažiuos, jeigu aš neklystu. Nu, blema, šiaip jo, sutinku, kad galėtų... Tikrai, 16 galėtų būti. Ir Europai duoti daugiau, nes matėme, kiek Europa yra... Nu, geriau nei, žinai... Afrika arba Azija, ne? Mongolija užleista. Nors vakar 3x3 mačiau, kai žaidė, tai ten... Ne, o tiek iš galvos nuskinė. Tokia. Čia specialiai? Kaip Zidanas nukirto per pulę šempą. Jau, gerai, mes visiškai esam ties sezono kulminacija ir finalo ketvertas jau šį savaitgalį, į kurį tarp kitko sėkmingai vykstu, atstovaut Lietuvą. Aš ir dar keletas labai labai prastos reputacijos žmonių. Tu visą laiką stengiasi būti prie prastos reputacijos. Nu, tipo nešvinius, bet kažkas panašaus. Tai gal pereikim poras ir pažiūrėkim, kas su kuo žaidžia ir ką mes jam prognozuojam. Ir laukia neįlinis reginys, nors man ta baigtis daugiau mažiau atrodo aiški, kaip ten turėtų užsibaigti. Nežinau, kiek tu matai intrigos mūsų finalo ketvirtį. Aš tai matau. Matai? Matau. Nu, gerai, gal pradedam nuo... Vienoj paroj galbūt daugiau intrigos, kitoj favoritas kažkiek daugiau aiškesnis, bet vėlgi... Vienos rungtynės. Vienos rungtynės. Praeitais metais buvo vienas favoritas, laimėjo kitas. Kiek kada dabar, ar buvo iš viso tas faktas, kai reguliaraus sezono nugalėtoje tampa... Čia labai daug metų nebuvo, arba apskritai gal nebuvo, nežinau. Tai, ne, nebuvo. Tai va, tai čia yra momentas irgi. Tai, nu... Tu gerai, nuo Pavo ir Fenerbahčio. Kiekvieną kartą istorija keičiasi. Šiais metais irgi pirmą kartą, net du kartus, dvi rungtynės baigėsi penktomis rungtynėmis, kur išvykos komanda laimėjo. Iki tol nebuvo du kartus iš eilės. Reiškia, laimėjo tiek Feneris, laimėjo tiek Olympiakos. Tai, na, istorija dažnai keičiasi, bet...
Pradėkiam. Blemo Feneris, kai taip dar išėjo į finalo ketvertą, kur Kalaitis, tai geramiai vyrai, sakiau, kad štai, patrauksiu. Bet nu, jiems riešutėlis irgi ne pats lengviausia, žinai, ta komanda, kur nu, ant popieriaus įmant reikėtų sutikti turbūt, kad Pau tikrai kur kas stipresnė komanda atrodo. Ypatingai, pavyzdžiui, įmant vidurio polėjus, tarkim. Nu, vien ką reiškia Lesoro faktorius, nes nu, kaip Fenerbahčia vargo su Papajaniu, tai ten yra kosmosas. Jo, dabar pasakyk man vieną tokį, žinai, dalyką. Ar visą laiką mes sakydavom, kad atkrentamosiose, dažnai daug kas sakydavo, kad atkrentamosiose vis tiek yra tų trenerių dvikovo ir žiūri, kuris treneris taktiškai geriau parengs komandą. Čia, aišku, be taktikos yra ir kiti nemažiau svarbus dalykai, tai pirmiausia motyvacija, kitaip tariant, psichologija, kaip tu motyvuosi žaidėjus, kaip žaidėjas atsipalaiduos. Bet žiūrint į paskutinius dabar Eurolygos titulus, nu, Anadolu FS tikrai nėra taktinis treneris, ane? Čiusas Mateo. Ir turbūt atsirėmė į tai, kad tiek lemiamais momentais dažniausiai žaidimas yra vienas prieš vieną. Tai yra tie žaidėjai, kurie turės daugiau žaidėjų arba tie bus labai geros formos, kurie sugebės lemiamais momentais imtis iniciatyvos ir padaryti rezultatą, tas ir laimės. Aš sakau, aš gal esu durnas, o aš esu durnas, kaip mes žinom. Jo. Tikrai, aš to ne vieną kartą sakiau. Netikėjai. Daug kas sakė, jo, blema, reikėtų gal kažkokią išvadą pasidaryti, bet nu, man lygiai ta pati mintis, jeigu būtų serija, žinai, nu, pavyzdžiui, pusfinalio serija ir tada finalo serija, o tada galim kalbėti, žinai, kad kaip sužais treneris, žinai, kaip jis suvaldys savo komandą, bet čia yra tos pačios vienos fucking rungtynės, žinai. Galit, kiek tu tik nori turbūt pristrateguoti, žinai. Bet jo, nu, žinai, negalėt mesti to dalyko. Aišku, yra kokiais momentais tu turi išleisti, gali išleisti tą žaidėją, kuriam duoti iniciatyvą ir taip toliau. Ką mes dabar matom, būtent play-offose, ketvirtuose kelinukose tikrai dominavo gynyba ir būtent žaidėjai, treneriai išleisdavo tuos gynybinius penketus, kur trijos iš keturių rungtynių tikrai buvo momentų, kad komandos po 3-4 minutės negalėdavo įmesti taškų, tai čia irgi tas momentas, kur žiūrint, ko tu tikiesi iš finalinio ketverto, aš sakau, aš tikiuosi, kad bus labai gera gynyba, bet dar geresnis puolimas. Jeigu bus gera gynyba ir geras puolimas ir gynyba dominuos, aš nežinau, ar kuriam nors žiūrovui patinka gynybinės rungtynės. Lygiai taip pat galbūt nepatinka tos rungtynės, kurios yra visiškai be gynybos. Buvo tikrai daug be tų Baskonijos, bet kuris mačius. Taip. Tai vat, tu vis tiek tikiesi iš tų būtent geros gynybos ir dar geresnio puolimo, kad tai būtų tikrai tie metimai būtų tikrai su gera gynyba, ką mes matėm ne vieną kartą, kad kartais su superinė gynyba, su tikrai geru fiziškumu, bet dar fantastiškesnių polimų, kur tiesiog individualus meistriškumas tiesiog paima viršų ir kartais tiesą kontė crunch metimai, ar ne, būna tiesiog iš fantastikos ryties. Apie pirmą porą kalbant, Panathinaikosas ir Fenerbahčia, žinai, Fenerį ant savo pečių pasiėmė Bald Eagle, kaip jį vadina Nick Helates. Šiaip, kaip tu galvoji, kuriuos žaidėjus šitam pusfinalį galėsim atkreipti dėmesį, nes nu, aš jau nebesitikiu tokio pačio Niko Kalateso, man atrodo, kad truputį jam bus reikalų ten. Bet aš manau, kad mes labai gerai vėl išgirsim apie seną gerą Scott Wilbekiną tokį. Aš manau, kad dėmesys kažkaip į jį turėtų vėl krypti. Nes, nu, bliavo, Kalateso serija, nu, nežinau, ar jis turėjo kažkokią ten savo atsvarą labai gerą? Ne, tai čia ne atsvaro, gal esmė. Esmė buvo tai, kad Kalatesas visiškai uždarė Maiką Džeimsą gynyboje. Pirmas dalykas ir antras dalykas. Ar vis dėlto bus tos rizikos, ypač lemiamais momentais iš Kalateso, nes tose paskutinėse rungtynėse buvo aiški rizika prieš paskutinę metimę ir, manau, nesusikalbėjimas paskutinę metimę, kai jisai pastatė užtvarą ir ten užkliuvo žaidėjas ir jie nesusikalbėjo ir Kalatesas metė laisvas.
Tai va čia dabar ir bus irgi klausimas, ar tu lemiamo momentu galėsi tikrai daryti tas rizikas. Kad daryti rizikas, reiškia, tu su kažkokiu žaidėju turi nesusitvarkyti. Koks tai žaidėjas gali būti? Tai kaip tavo minėtas Vulbikinas, Guduričius, irgi, nu, Dorsis, žaidėjas. Jeigu jo diena bus ten išvaizdu. Jo, tas pats Dorsis, tai mes išvardinom trys žaidėjas, kurie tikrai tais momentais gali imtis iniciatyvą į savo rankas ir vienas prieš vieną žaidime pradėti kažką tai kurti. Ne, ir čia turbūt ar būtent Pao, nes Pao turi irgi lygiai taip pat žaidėjų, kurie gali gintis. Ar jie vis dėlto apsigins vienas prieš vieną ir kiek tie žaidėjai sugebės gauti Šaro tą pasitikėjimą, kurie žaidėjai gaus pasitikėjimą ir kaip jiems seksis būtent tame lemiamas akimirkumas. Ar vis dėlto prieis iki kitų lemiamų akimirkų? Aš vis dėlto sakau taip. Nu, ne, aš neįsivaizduoju, kad kuri komanda galėtų turėti didesnį negu 10 taškų pranašumą. Nu, nebent čia, žinai, kažkokia anomalija, pavadinkim taip, žinai, kur visiškai perdegi išėjęs ir taip. Gauni kažkokį taip. Gerą spurtą. Nes Pavo lygiai taip pat turi, nu, matėm Kalaidzakio gynybą. Matėm, kaip jisai... Bet šiaip turbūt vėl, nu, bent jau pusfinalis, vėl ganėtinai su mažai žaidimo laiko nusimato turbūt Mario Grigoniui, nes varžovai ne patys palankiausiai jam gaudyti, žinai. Jo, nu čia sunku pasakyti, žinai, aš dėl Marijos irgi taip, man asmeniškai per daug buvo tas vis tiek žaidėjas, kuris turi labiau turėti kamuolį negu neturėti. Nu, man jisai nėra tas, kuris, žinai, bėgiotų, kaip jisai didžiąją dalį šio sezono, bėgiojo kaip trečias numeriukas, jisai gerai, puikiai tvarkės ir taip toliau, nes tikrai Pao, tu turi daug kuriejų. Man kartais vis tiek norisi, kad jisai daugiau būtų netričioje antroji pozicijoje ir kad jisai galėtų lygiai taip pat išžaidinėti, žaisti pick and roll ir taip toliau. Jisai tikrai daugiau yra tas antras numeris, bet, nu, čia yra trenerio sprendimas, žiūrint į tai, kokius žaidėjus turi. O tų žaidėjų tikrai turi ir čia vėlgi dabar pereinant į būtent Pao pusę, tai lygiai taip pat. Nu, jeigu tu turi, pavyzdžiui, Bildozą, kuris jau tau tikrai geras žaidėjas, nemaišytų turbūt būtų antros lentelės pusės daugelio komandų, gal ir startinio penkieto žaidėjas, o tu matai, kad jisai jau nepraeina praktiškai sudėti ir žiūrint į Kendriko Nano, ką jisai išdarinėjo ketvirtfinaliai ir koks jisai yra talentingas žaidėjas, galintis irgi vienas prieš vieną žaisti. Čia irgi galimai bus Kalateso uždavinys jį neutralizuoti. Taip pat tu pasižiūri į Kostas Luką, kuris vėlgi turi begalės patirties, begalinę patirtį būtent toks Eurolygos finaliniuose ketvertuose, kur yra irgi labai svarbu. Žinai, čia bus irgi tu matai labai daug tų mečiapų, kur gynėjai ir tu turi komandą, turi ir gynėjus, kurie kaip Kaladzaki, kaip Kalatesa, kurie galės kaip šunį, žinai, pasimti to žaidėjus ir tu lygiai taip pat turi polime ne vieną žaidėją, kuris gali imtis iniciatyvą į savo ranką. Žinai. Šiaip man bus labai įdomu, kaip su Pavo aukštaugiais gyvens Fenerbahčia, nes nu, milžiniškas pranašumas po krepšių. Dar jeigu būtų Motlis geros fizinės kondicijos, nes aš netikiu, kad jis dabar yra 100% puikios formos, nes jis grįžo, jeigu neklystų tik į paskutinės ketvirtfinalio rungtynės, tai jie gauna prieš save Lesorą, kuris, nu, aš neįsivaizduoju, ką jis ten darys iš jų pogrepšių, turi Mitoglu, laukia Pao aukšto ūgio, laukia labai sunkus savaitgalis, aš manau. Taip, čia ne Pao, jo, čia aš apie Fenerį. Fenerį aukšto ūgio. Taip. Taip, čia bus irgi momentas, kur nu, Lesoras, manau, galima drąsiai vadinti tikrai geriausių žaidėjų, geriausių Eurolygos sezono žaidėjų, nes nu, panašus rodikliai reguliariam sezone, kaip ir su Maiku Džeimsu, vos ne pusantro kartų geresni rodikliai per play-offus. Komanda pateko į Final Four, skirtingai ne Maiko Džeimso. Pakeitė žaidėjas komandą, praeitą sezoną lygiai taip pat buvo gera, reiškia, tu bet kokioje situacijoje su kitais žaidėjais, tu vis tiek demonstruoji savo tą gerą sportinę formą. Tai taip, aš čia matau Pao tikrai pranašumo ir dėl to, jeigu taip perinant į spėjimą, kurį komanda turi daugiau šansų, sakau, nors ir kaip širdis, aišku, bus už man vis dėlto už Šarą. Bet aš sakyčiau, kad Pao turi daugiau pranašumo ir čia turbūt tas momentas, kur va, tu sakai, kad tie gynėjai ir viena ir kita komanda turi daug gynėjų, bet galbūt tas pranašumas po krepšių
šiek tiek sveria svarstyklės į būtent Pau pusę. Jo, man irgi klausimas, nes nu, taip kaip atrodė Fenerio aukštaugį šitoj serijoje ketvirtfinalio, tai nu, dar daugiau pasėjo tos abejonės ir aš irgi, žinok, jeigu jau galima pateikinėti prognozę, aš nu, kad ir kaip norėtos ir kad ir kaip linkėtos Jasikevičiui tą tokį fantastinį sezoną, tai tą sugrįžimą į trenerio kėdę, užbaigti kuo skambiau, bet nu, aš irgi finale matau Panathinaikose su... Bet sakau, čia aš tikrai sirgsiu už, nežinau, kadangi ten lietuvis yra, bet sirgsiu tikrai už Šarą, už Fenerį. Labai norėčiau, kad pagaliau Šarai pasisektų laimėti Eurolygos titulą, bet jeigu taip eitų dabar prognozės, nu vis dėlto, kad 5-1% duočiau Pau, bet sakau, bet čia vėl... Čia Final Four, žinai. Čia Final Four, jo, tu negali nieko prognozuoti, nes žinai, kad čia kartais nuo absoliučiai vienos detalės gali priklausyti to visko. Į antrą porą žiūrint, tai čia po 3 valandų nuo... Nu, 19. Pirmas pusfinalis, 22. Antras. Ir čia Realas Olympiakos, visi į vieną kasą tiesiog kala Olympiakose. Tai ar tu toj pačioj valti manai, kad čia mažai intrigos laukia? Ne, kad mažai intrigos, tai negali teikti. Manau, Oli, kad ir šiais metais vis tiek silpnesnė komanda yra, bet kokiu atveju reikia atiduoti dokrę lygiai taip pat treneriui Barsokui. Nes tu matai, kad komanda, kuri neteko vienu iš geriausių Eurolygos žaidėjų, šiaip Saša Vezdenkovas buvo praeitą sezoną MVP ir tikrai buvo dominuojantis žaidėjas Eurolygoje. Kostas Lukas svarbą matom dabar kitoj komandoj. Tų atitikmų kartai kaip ir nebuvo, matėm, kad ir Sigma nebuvo tas žaidėjas, kuris pakeistų Sašą Vezdenkovą, bet kita vertus, tu matai, kad ta komanda po truputį judėjo į priekį ir taip kaip jį ginasi, taip kaip jį žaidžia be kamuolio, kaip jį juda, kaip jį tikrai daro tuos dalykus, kur vadinasi komandiškumas, kaip jinai po truputį juda į priekį ir tą sako sportinę formą pasiekė būtent gale. Tai sakyčiau, negali sakyti, žinai, kad čia jau yra viskas aišku. Tai praeitą sezoną visi galvoja, kad Olympiakos tikrai yra favoritai ir jie dominavo praktiškai visą finalą ir daugelis Olympiakos fanų tikrai galvoja, kad čia bus nu, nelengvas pasivaikščiojimas, bet tikrai bus ta dvikova, kurie privalo laimėti, nes Realas žaidė visą eilę žaidėjų, bet matom, kad kuo pasibaigė. Tai čia dabar irgi momentas, kad nu, žinok, Olimpijoje Realas irgi yra pažeidžiamas. Kartais tu matai, kad Realas daug pasikliauja tritaškais metimais, stiek yra greitas puolimas, jeigu tu pasimsi tikrai, ką Olympiakos gali daryti juos aktyviai gynyboje, jeigu nepakrys metimai. Taip, tu žaidėjo turi daug, taip, jie patirties turi daug, bet žinok, negali viskas, nežinai, kaip viskas gali pasibaigti. Jo, ir man šiaip bus šitoj serijai labai įdomu, kiek Mateo bus pasiruošęs būti lanksčiu, jeigu jiems ne viskas pagal planą eis pusfinalio rungtynėse, nes jie, žinai, turi ir reguliariam turėjo labai daug tų momentų, kai atrodo visi veteranai žaidžia ketvirtam kelinį ir nu akivaizdžiai eina žemyn komanda ir vis tiek jiems leidžia toliau žaist. Tai taip. Man įdomu, koks planas dabar bus, žinai. Taip, tai ir arba ką išleis per falai mes šiemet. Jo, tai būtent. Tai, jo, tu matai, kad kai kuriais momentais netgi žaidėjai tie žaidėjai, kurie žais ketvirtam kelinukė, tu matai, kad jie žais, jie pirmam kelinukė net neišeina, išeina antro kelinio kažkur ten vos ne vidury ir išeina visiškai nepasimetę, jie pradeda nuo tiklaus metimo, nuo gero kažkokio dalyko padaryto gynyboje ir taip toliau. Tai čia irgi yra momentas, kur taip nežais Gabrielius Dekas, yra rimta netektis, bet tu žinai, kad toj pozicijoje tu gali begalės kitų žaidėjų, ten pradedant nuo galbūt ir Hezonė, kuris ten gali ir trečių, ir ketvirtų žaisti. Ir... Nu, grinai, ne ta pozicija, kur Realui čia turbūt taip kažką reikėtų. Nu, okei, turbūt baisiausia, kas Realui galėtų nutikti, jeigu iškristų arba Campazzo, arba Tavarešas, kad ir blankesnis galbūt jo sezonas, nors aš turiu tokį nuoširdų įsitikinimą, kad jis finalo ketvirtį taip užgros kaip senais gerais laikais, kažkodėl aš galvoju, bet...
Nu jo, bet žinai, bet tavarešas, jo, tavarešas buvo iškreitęs, bet Poirė tada atsiskleidė irgi lygiai taip pat visom ir smėm. Nu tai čia yra, sakau, komanda, kuri gali išleisti bet kurį žaidėją ir jis tau gali nulemti rungtynes. Bet vėlgi, čia yra Olympiakos su savo tikrai pagarsėjusia gera gynyba. Pradedant, sakau, ir ten Larenzakis ir, aišku, Volkopas geriausias, vienas geriausių turbūt gynėjų ir matėm, kaip jisai gerai žaidė būtent prieš Žalgirį ir išstuminėjo Evansą, kur Evansas turėjo labai gerą tą atkarpą ir būtent buvo tas, ta būtent Olympiakos komanda sustabdė, būtent tą 2-2 gynybą pakeitė, tą 2-2 gynybą ėjo į tą pasyvę ir kiek Volkopas, parodydamas fiziškumą, išstuminėjo visus iš pikinrolinių situacijų, visus žaidėjus, kurie žaidė. Man įdomu, kiek Bardzokas pasiruošęs bus remtis Milutinovu? Nes ketvirtfinalėse kaip ir jis sugrįžo, kartais gaudavo daugiau minučių, kartais mažiau, bet dabar vat, pasižiūri Graikijos lygos ketvirtfinaliai prieš AEK Atėnų. Irgi 17 taškų, 7 atkovoti kamuoliai, geriausias komandos žaidėjas. Visoj toj ketvirtfinalio serijai, kaip tu manai, ar čia buvo fizinės problemos, sveikatos problemos, ar čia tiesiog plano dalis buvo? Ne, tai žinok, aš tai skaitau, kad Milutinovas, jisai šiaip yra labai geras, tikrai geras žaidėjas, numatėme ir jis ir buvo rezultatyviausių lygos žaidėjo, gal ten užsisėdėjo per daug ten Maskvoj, jisai, bet vis tiek ten lygis jau nebuvo, kai ypatingai Eurolygo nežaidė. Bet kita vertus, na, tai tikrai, tu matai, Serbijos pagrindinis centras, kai nebuvo Jokičiaus, ne, ir ta komanda tikrai įspūdingai žaidė. Ir šiaip atsvara Tavarešui, kokią tu tik gali sugalvoti, tai Milutinovas yra tikrai tas, kuris gali būti atsvara tiek Poirė, tiek ir Tavarešui, nes jis tiek aukštas žaidėjas, jis yra kažkiek mobilesnis galbūt už tuos aukštus žaidėjus, apie Falušneką, apie būtent tą patį Tavarešą, plus gerai reboundusimą, tikrai gali pasistumdyti ir, sakyčiau, čia Milutinovas irgi tas žaidėjas, kur tikrai realas priekiniai linijai neturės tikrai lengvo pasivaikščiojimo, nebus labai jau tas didelis pranašumas. Plius, žinai, jeigu ir ją tikrai, net ne jeigu, ją tikrai matysim tą dvikovo falas prieš Tavarešą, tai čia... Ne, taip, tai čia, žinai, Oly, sakau, turi falą, turi būtent Milutinovą, tai čia čia jau priekinė linijoje tikrai neturės kažkokio, iš viso jokio pranašumo, manau, žinai, tai. Ar tik neteks mest Brazdeikio į kovą? Susidvai Bardzokas nustepintų išeina į pusfinalį startę Brazdeikį. Tai Brazdeikis palaukė kai kuriuose, man atrodo, pirmose išleido į startą, ne, jeigu aš neklystu, ir pažaidė ten 5 minutės, įmetė 2 taškus ir baigėsi. Bet įmetė. Ja, tai. Jo, tai turbūt, kad ir kaip gerai gynyboje atrodytų Olympiakosas, bet finale bet kokiu atveju matom Realą. Jo, aš vėlgi pasikartosiu tą frazę, kur aš tikiuosi, kad gerą gynybą nugalės geresnis puolimas. Tai aš vis dėlto taip tikiuosi, kad netikiuosi, bet įsivaizduoju, kad daugiau šansų žaisti finale turi Realas su Panathinaikos. O kaip galvoji, kiek čia Realui gali pakišti kojos, arba bent jau būti kažkoks faktorius? Tai, kad jie lengviausiai iš visų finalo ketvirto dalyvių atsirado finale. Nemanau iš viso jokio. Pirmas dalykas, taip, tu gali sakyti, kad jie negavo gerų rungtynių patirties, bet jie žaidžia Ispanijoje, tie žaidėjai, veteranai turi šimtus tų gerų rungtynių patirties, tai nemanau, kad tie atsipalaiduos, nes jie tikrai, sakau, kadangi tu esi jau visko patyręs, tu žinai, kad kažkiek atsipalaidavimas tikrai gali brangiai kainuoti ir tu supranti, kad Olympiakos tikrai ne tas varžovas, kur tu įveiksi jį neatsidavęs 100%. Tai čia yra vienas momentas ir kitas momentas be abejo. Gali būti, kad tai yra ir paskutinis šokis daugelį realo būtent tiem žaidėjam. Ir žinai, kai tu žinai jų istoriją, pradedant nuo Fernandeso, nuo jų jo, tai galbūt pabaigti būtent tą tokia gera nata, kai tu lyderis buvai visą sezoną ir baigti su Eurolygos čempiono titulu, manau tikrai jie pasistengs. Jo, bet ir aš kažkaip gal šiemet nelabai sutinku su tuo faktoriumi, žinai, kad čia, oi, neskubėkim, žinai, Realui kabinti aukso, nes nu niekada tie reguliario nugalėtojai nelaimi, bet
Bet reikia pripažinti, kad šiemet tas atvejis turbūt dominavimo išskirtinis yra. Žinai, jeigu ankstesniais metais Barsa, taip, jie laimėdavo reguliarų. Pernai, jeigu neklystu, tai buvo Olympiakosas. Jie tikrai gerai sužaisdavo, jie ten daug pergalių surinkdavo, bet tas dominavimas vis tiek buvo ne toks, koks buvo Realo dominavimas, ypatingai prisiminkim sezono pradžią, kur jie iš principo per pirmus 10 turų užsitikrino, kad jie laimi turbūt reguliarų ir jiems daugiau pofig buvo, žinai, ten galėjo leisti savo pralaimėjimus. Mes įsimeni dar kažkurioje laidoje spėliojom, kiek pralaimėjimų patirs Realas, patyrė aišku daugiau negu mes galvojom, bet čia turbūt ir yra tos priežastys, kur nu, nelabai galbūt tu turi motyvacijos. Žaisti 100% arba išlaikyti tą gerą savo sportinę formą, kai tu žinai, kad vis tiek tu reguliariam sezone nugalėsi, o kai tu esi dar patyręs krepšininkas, tu žinai, kad bet kokioj sporto šakoj pike tu negali būti visą sezoną, net neįmanoma būti visą sezoną ir tau reikia kartais specialiai padaryti šiokią tokią duobę, kad paskui vėlgi atėjus lemiamos akimirkomis tu galėtum vėl po truputį kilti ir vėl pasiekti tą piką savo būtent tada, kai reikia. Jo, o jeigu taip žiūrint į finalą, kuris greičiausiai jame pamatysim Realą, bet šiaip toks pasvarstymui Panathinaikos ar Fenerbahčė Realui būtų pavojingesnis varžovas? Nes jeigu jau mes kalbam, kad nu, Pauas suvalgytų Fenerbahčė, žinai, po krepšiu, tai bent jau taip logiškai mintis dėliojas, tai Pao turėtų atsvarą irgi, jo, taip kad, pat su Lesoru. Tai ką Realo priekinė linija padarytų su Fenerio taip. Centrais? Tai jo, aš manau, kad Pao gal būtų sunkesnis varžovas vien dėl to, kad, jo, kaip tu ir minėjai, kad vis dėlto priekinė linija jo turėtų šiokio tokio pranašumo, o kas liečia gynėjai, žinok, nu, visose komandose tikrai turi gynėjų, galbūt Olympiakos turi mažiau tų žaidėjų, nes čia irgi kažkiek tai gali, kad jo, ten Olympiakos gal priekinė linija ir jie daugiau yra ta komanda, kuri ne vienas prieš vieną žaidžia, o pradeda nuo gynybos ir labai gerai turi daug tų išpistukų, labai gerai žaidžia be kamolio, bet jeigu kas liečia tos individualų meistriškumą, tai galbūt čia Olympiakos gynėjų grandy turbūt turi mažiausiai talento. Tai galutinai nusprendžiam ir paprognozuojam, kas... Medalius kabinam jau. Ne, kas laimė Eurolygą ir kam prognozuoja MVP? Tai kadangi mano nuomonė vis dėlto laimės Realas, tai čia turiu du variantus. Pirmas būtų Campazzo, antras Hezonija. Galvoju, kad Hezonijos gali būti savaitgalis? Jo, Hezonija šiaip visą sezoną atrodė visai neblogai. Jo, aš manau taip, antroje vietoje, nu, kaip ir mes galvojam, kad aš vis dėlto Pao. O mačą, kurio nereikia Eurolygui, kas laimės? O mačą nereikia, kadangi, matai, vėlgi, žiūrėk, praeitas metas matėsi, kad Šarui jau nebuvo įdomu dėl trečios vietos. Nu, matėsi tikrai, kad jam absoliučiai nebuvo įdomu, nes jis buvo favoritas. Dabar Šaras nėra favoritas ir atsimeni, kaip Žalgiris tada nugalėjo CSKA. Ne, tai vis dėlto galvoju. Kaip tada CSKA pofig buvo. Jo, bet paskui grįžo rungtynės, atsimeni, jie paskui grįžo, bet vis tiek ne iki galo grįžo. Nevaikiškai jo, žinai. Taip, ten plus 20 gal buvo. Gal Vatutinas buvo, jas biški. Vatutinas, šiaip kaip tinka jam, ne? Vatutinas. Dabar pagalvojo. Labai pritariu iš tikrųjų kolegoms iš Basket News'o, kad mačas dėl trečios vietos gali būti įdomus, jeigu žais Pauos Olympiakos. Taip, teisingai. Tada tai ten tikrai nieks nestupė. Teisingai. Ir šiaip laukia... Bet šiaip ir finalas, koks būtų Pauos Olympiakos. Wow, aš teko būti ir 2011. Peržaistu šioje arenoje, ten nepabaigti. Jo, ir 2011 ir 2012 Eurolygos Final Four, ten su Eurolygos jaunimo komanda mes buvom tenai, žinai, žaidę, vienas vieną kartą laimėjom, kitą kartą aš ten asistentas buvo Maskuliūno Domaičio ir tada atsimenu, buvo Pau ir Oli fanai. Tai aš ten, nu, ten buvo kažkas, kur jeigu juos praleidė prie 100 metrų atstumu, tai gali turėti 5 apsauginius. Ten buvo momentas kažkaip prasilenkė ir ten buvo pora Pau fanų ir pora Oli, žinai. Tai aš manau, kad... Saugo, ten galvoju suplėšęs jie gabalus, žinai. Neišvengiami, neramumai, manau, Berlyne. Ojo, čia sakau, čia
Kaunui kažkiek pasisekė, kad nebuvo. Jo. Kaip tik važiuoja Berlin. Jo, jo, jo. Tai tu žiūrėk, kad... Išsenį čia nėra dantų. Neimk nei žalios, nei raudonos makinės. Niekra, aš neįsiu iš viešpačio tų durų. Pažiūrėsiu per teliką. Jo, aš kažkaip, žinok, nu, man būtų keista, jeigu Campazzo neužloštų šito finalo ketvirtą, aš irgi galvoju, kad laimės Realas. Ir nu tebūnie, kad ir kaip logika krypsta link Panathinaikos, bet galvoju, kad Šaras pratęsta savo fantastinį žygį, išeis į finalą, bet aš žinai, ką prognozuoju, aš prognozuoju ofigenus pusfinalius, bet aš kažkodėl, kad ir kas jame beloštų, aš prognozuoju liūdną finalą. Ypatingai, jeigu ten bus Realas, nu nematau niekaip, kad ten bus taškas į tašką. Tu galvoji, kad bus, nebus intrigos? Nu, bet paskutinius visą laiką buvo, paskutinius porą kartų matėm, kad intriga buvo iki paskutinių sekundžių, tiek va, Nadolu, kai žaidė su Realu, tiek ir praeitą sezono, kai Oli žaidė su Realu, žinai, tai, nu, nežinau, aišku, čia visko gali būti, bet sakau, aš tai tikiuosi, kad nebus kaip prieš du metus. Tu būtent tokių rungtynių. Galim nesikirst, kad bus finalas daugiau nei 10 nugalėtojų. Jo, ne, bet susivaizduoji, atsimeni tada žaidė Realas su Anadolu, kur visiškai polybinės komandos ir baigėsi ten kiek, PM9, PM8 ir ten nebuvo netgi labai geros gynybos, ten buvo labai nekokybiškas pulimas. Ja. Daug laisvų metimų, daug klaidų. Baigės iš 50 gal. Visiko PM9, PM8, jeigu aš neklystu ir ten, kai atsimeni. Nu berods, kad ant šiam ribos ten buvo. Ja, ten nesubaudavo tada dar būtent. Kosmosas. Ten kosmosas, taip buvo. O čia tas pats finalo ketvirtas, kur visų pirma Vasa su savo trajaku išvedė... Taip, pusfinalį, taip. Ten kosmosas iš viso buvo. O šiemet, kaip manai, per pusfinalį Oli Realas, kai vyks apšilimas, padarys Julas falui. Sel. Jo. Ta pati Maikė. Ne, aš atsimenu, kai tada 2012 buvo, tai... Irgi, kai CSKA žaidė, dabar nepamenu, kai atrodo, dar su Oli tas finalas, kai buvo. Tai, nu, suvizduoji, kad kai vyksta apšilimas, tai ten yra paskaičiuota kiekvieną sekundę. Tai yra ten, pavyzdžiui, minutę laiko tu ten eini vieną, minutę kitą, tada tu eini padaryti šitą įrūbinę, padaryti kažkokį ten pranešimą, irgi tas suskaičiuota iki minutės tikslumu. Ir, žinai, CSKA daro apšilimą ir kokie bambioškai, ten, žinai, arba kažkoks vanduo, viskas sustabdo, ten Oli daro apšilimą, ten viską, ten, žinai, plauna, žinai, ir taip du kartus, žinai. Lemba, kokia bus atmosfera, tu dabar galvoji, nu, žinai, aštuoni Realo fanai mane įskaitant, ir tada tūkstančiai tiesiog, tūkstančiai, šiaip kosmosas jo, ir... Tik tai aš prisimenu dar pernai metų finalą tą atominį Julo metimą. Mes žiūrėjom keturiese, man atrodo, žiūrėjom pas mane tą finalą. Sakau, visą laiką sakiau, žiūrėkite, jeigu nebus bent 10 Realas, game winneris mėgė 100%. 3 kėlinius sakiau šitą. Ir paėmė taip pautą, žiūriu, leidžia Julą. Sakau, kemra, žiūrėk į dabar. Taip pasakė, ne? O aš kaip tik dar pasakiau, nes aš komentavau tas rungtynės ir sakau, juos gauno kamulį ir mano tokie, žinai, mintis galvoju, kaip tu dabar žaidėjai išleidė ant toliavimo momento ir prieš tai nei metės, nei taško. Žinai, nu koks, bet kaip supratau, kad ten jam pasakė, kad sako, aš galiu. Julas, man atrodo, net negesino cigaro, padavė palaikymą, atėjo. Eik, jo, o čia ir yra žaidėjai, kurie turi na, nerealų pasitikėjimą savo jėgomis. O klausyko, jau pribrendo Eurolyga finalo serija, kad būtų. Ne finalo ketvirtas, bet serija. Nes nu, kai tu turi tokius play-offus. Žinai, mes dabar su vienu treneriu iš antros lygos šnekėjom ir sako... Antros Eurolygos lygos? Ne, antros Lietuvos lygos ir sako, aš pasidariau trečdalį biudžeto. Iš kur ten be bilietų yra, trečdalį biudžeto iš būtent to finalo serijos. Sako, trečdalį biudžeto, tu įsivaizduoji? Tai čia turbūt yra atsakymas, kiek tu patekdamas, kokią motivaciją komandom būtų patekti į Final Four, galbūt reikėtų dar, galėtų dar komandos imti kreditus ten iš babučių paskolų, ir žinai, yra, čia aišku, bairis. Aha. Ir šita ir... Mes įsijokiame. Ir rizikuoti, patekti, žinai, kad jeigu tu patenki į Final Four ir tu turi seriją
kiek tu gali pasididinti dar biudžetą, kosmosas. Nu tai imant jau Žalgirio pavyzdį ketvirtfinaliuose, žinai, nu, kur, vienas kur tu bandai ištraukti bet kokiu atveju su Barsa, nes nu tau praktiškai milijonas į kišenę. Taip, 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 taip. Bandai Šarą papirkti, bet nepaėjo. Jo, Jaska gauna po... Žiūrėk, pem-pem dalina. Ir žiūri, išeina Barsą visi ant suolo. Jakučionis ložė. Ir sako, žinai, Navaro Šarai, Šaras, what the fuck, no. Game plan. O ketvirtose rungtynėse Žalgirio dublerį žaidžia. Jo, šiaip būtų įspūdinga pamatyti finalą seriją. Taip, kaip tu sakai, Final Four yra įspūdingas renginys. Aš tikrai, bet kas liečia klubus, biudžetus ir galbūt tą pačią motivaciją, tai irgi yra kosmos. Nu, jie, nu, bet mano, turbūt, kada... Tada jau tiesiog, žinai, nedarai tos savaitės ar dviejų pertraukos. Taip. Ir tad jau žaidi tą seriją. Taip. Aš norėčiau, kad būtų lygiai taip pat kaip NBA, ne iki kokių trijų pergalių, iki keturių. Maksimumas, kad būtų, taip, žinai, nes su, pavyzdžiui, va dabar tu matėjai penkis fantastinius mačius ketvirtfinalį su Fenerbahce ir Monako, o jeigu dar du būtų matę. Taip. Aišku, Kalatis gal net laikytų tiek, bet... Jau, šiaip kaip vat, ties Fenerbahce liekant, nu fantastinis pasirodymas, Fenerbahce'as atrodo neturėjo motlio, žinai, atrodo ne Šaro rinkta komanda, bet jį prasibrauna į finalo ketvirtą. Vat tas patekimas į Final Four, kiek, manai, koreguos Jasikevičiaus planus, sudėties planus kitie metai? Nu, pavyzdžiui, tokį Kalatėsą. Nu, čia labai geras klausimas. Žinai, jo, dabar yra klausimas. Nu, tau jisai paėma ir ištraukė tave skaityti į finalinį ketvirtą. Bet... Ištraukė ne vien tik tai tuo metimu, bet surakindamas geriausią Eurolygos žaidėją. Jis parodė penkis mačius aukščiausią klasę. Taip. Ir dabar tu klausimas, tai ko tau reikia? Ar tau reikia žaidėjo, kuris stabiliai pataikytų ten reguliariam sezone, galbūt ten būtų stabilesnis viso sezono metu, bet dažnai būna, kad apsišyka būtent lemiamomis akimirkomis. Ar būtent po tokį žaidėją, kur žinai, kuris tau ištraukė rungtynę, ištraukė praktiškai čempionatą. Nežinau, aš tai net negalėčiau pagalvoti, kaip tu galėtum atsakyti tokią žaidėją, žinai. Nu, negalėčiau net pagalvoti, žinai. Nu, bus labai keista, jeigu jis nu, pasakys. Labai keista, taip. Nu, stiek, dabar ypatingai tu matai, kad tau tokių žaidėjų reikia. Tokių žaidėjų, kurie, kai dominuoja polimas, kai dominuoja ten vienas prieš vieną žaidimas, kur Eurolyga turi daug tų žaidėjų ir kai matom, kad daugelis tų komandų turi lygiai taip pat tuos buldogus, kurie gali juos pristabdyti ir tau atneša tą rezultatą. Tai... Čia galbūt su Dorsiai, aš manau, Dorsiai. Jo, aš irgi, žinau, nes nu, po to ketvirtfinalio man kažkaip labai mažai abejonių, kad gal tai nebus pagrindinis žaidėjas, ar ne, bet... Jo. Ir aišku, Papajani Šanly vienas iš jų turėtų likti, nes jie būtų tokie soft labai. Aš labai nustepčiau, jeigu liktų Papajanis. Šanly, Šaras ir Barsą jį turėjo, žinai, jis turbūt jo. Į Barsą ir pasikvietė, bet labai nenustepčiau, jeigu neliktų abiejų tik tiek, kad dėl Šanly, nu, jis turkas yra, žinai. Jo. Ir manau, kad čia irgi yra faktorių. Faktas, tai jo, ir, na, aišku, kita vertus Šanly taip jisai pasikvietė, bet jisai pasikvietė, manau, viena iš priežasčių buvo, kad būtų atsvara Tavarešui, kad ištraukti Tavarešą su savo metimais. Ja. Dabar, nu, nėra kaip ir toksai realas tas varžovas, į kurį tu kreiptim labai ten didelį dėmesį, tavo pagrindinis varžovas, daug yra kitų, tai čia irgi turbūt klausimas, ar pasilik Šanly, bet kita vertus jo, jeigu tu matai, kad vis tiek reikia turkų, jei be būtų, Šanly ta žaidės, kuris galinti žaisti, tai čia momentas, kur galbūt ir teisus, kad Šanly bus. Daugiau šansų turi pasilikti negu Papajani. Viskas, gero finalo visiems. Ačiū. Iki kitų. Olivbet. Premium EuroLeague Basketball remėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.